Šiandien vyriausybėje premjero nėra, nebus rytoj. Jis vyksta po planinės operacijos. Operacija jam atlikta per atostogas prieš kelias savaitės. Premjeras neatskleidžia, kodėl jam prireikė operacijos. Deja, turiu tęsti gydymą, todėl artimiausiais mėnesiais teks laikas nuo laiko skirti dėmesį ir būtinoms procedūroms. Jų metus stengsiuosi, kiek tai įmanoma, neatsitraukti nuo darbų ir su atsinaujinusia komanda įgyvendinsime užduotis, kurias esame užsibrėžę. Turiu daugybę kvietimų dalyvauti įvairiuose renginiuose, tačiau šį kartą prašau man atleisti. Lietuvos ryto žinių šaltiniai teigia, kad premjerui Sauliui Skverneliui galėjo būti atlikta inksto operacija. Po operacijos Saulius Skvernelis grįžo į darbus, dalyvavo neeilinėje Seimo sesijoje, kur buvo iš naujo patvirtinta vyriausybė ir kandidatas į eurokomisarus. Tačiau tolimesnių darbų premjeras, anot jo patarėjo, imsis atsižvelgdamas į savo sveikatą. Prezidentas dekretu Skverneliui suteikė galimybę daugiau nei mėnesių reikalui esant atitrūkti nuo darbų. Prezidento dekrete labai aiškiai nurodyta, kad visų to laikotarpiu, kurio jis yra numatyta iki spalio pradžios, kai to reikės, ministras pirmininkas gali turėti nedarbingumą, tuo metu jį pavaduos energetikos ministras Žygimantas Vaičiūnas. Tai nereiškia, kad ministras pirmininkas tuo metu neįs pareigų, tai tiesiog tuo metu, kada reikės, tas nedarbingumas bus paimtas. Ekspremjeras Andrius Kubilius džiaugiasi, kad kaip pats vadovavo vyriausybei, neteko sunkiai susirgti. Tačiau sako, kad tokiu atveju apie sveikatą būtų pasisakęs atvirai. Aš tiesą sakant, manyčiau, kad aš bent bandyčiau tą padaryti. Aš nematau čia kažko tokio labai gėdingo, nusakyčiau. Nežinau, kodėl reikėtų tos dalykus slėpti. Galų gale, iš tikrųjų, premjero darbas yra sudėtingas, atsakingas. Ir kartu, iš tikrųjų, reikalaujantis ir stiprios sveikatos, gali taip susiklostyti dvieją dėl vienokio ar kitokių priežasčių, kad tie sveikatos reikalai gali trukdyti eiti tinkamai pareigas. Tai čia ir premjero atsakomybė tuos dalykus įvertinti ir turbūt ir visuomenė turi žinoti. Ekspremjeras Algirdas Butkevičius per ketverius premjeravimo metus darėsi regos koregavimo operaciją. Kadenciją pradėjęs storų stiklų akiniais, jai pusėjęs tuometis premjeras akinių atsisakė. Jis apie tai informavo visuomenę. Buvo atlikta operacija apie makim, bet savaime suprantama, visuomenė painformavau, nes žinot, visuomenė buvo pratusi mane matyti su akiniais ir iš karto būtų paklausę, tai kur tie akiniai, daugiau kitų jau nebereikia jums suokinių, o kitų sveikatos per tą laikotarpį neturėjom. Bet jums atrodo normalu informuoti visuomenę, ar ne? Aš manau, kad vadovai turi informuoti visuomenę. Buvęs Seimo pirmininkas Vydas Gedvilas sako, kad svarbiausi šalies vadovai turėtų teikti informaciją apie sveikatą. Esą ir pats būtų tai padaręs, jei susirgtų eidamas pareigas. Pagrindinius dalykus, kodėl nepasakyti, kad yra kažkokios tai problemos, kad žmogus sprendžia, kad jis gerai jaučiasi ir gali toliau eiti pareigas. Tai čia viešumos reikia, nes Seimo pirmininkas, premjeras arba valstybės prezidentė, tai labai įtakingi žmonės, matomi žmonės ir jie vieši žmonės ir turėtų viešai apie tai kalbėti. Prezidentas Valdas Adamkus žurnalistams atvirai ir reguliariai pasakojo apie sveikatos problemas. Prezidentė Dalia Grybauskaitė šiuo klausimu netviravo visus 10 metų. Prezidentas Gitanas Nausėda yra sakęs, kad jo sveikata atitinka horoskopo ženklą jauti. Nusiskundimų neturi, tačiau jei prireiks medikų pagalbos, apie tai visuomenė žada informuoti. Sveikatos klausimais nelinkusi atvirauti ir Vokietijos kanclerė Angela Merkel. Čia nufilmuota, kaip jis susitikusi su Suomijos premjeru, ėmė nevaldomai drebėti. Tai buvo jau trečias toks priepolis. Nepaisant to, kanclerė apie sveikatą neatviravo ir sakė, kad problemų neturim. Reporterė Dovilė Javinskaitė, Vilnius.